Sveiki gyvi, jūs žiūrite Delfi TV laidą Sportinė forma. Šiandien mes kalbamės su paplūdimio tinklinio atstovėmis, sesėmis Grudzinskaitėmis. Sveiki dar kartą, Gerda ir Rugilė. Labą dieną. Malonu, kad atvykote pasifilmuoti šią laidą. Paklausiu taip, ar reikalinga paplūdimio tinklinių saulė? Ar įsivaizduojat paplūdimio tinklinį be saulės? Tikrai neįsivaizduojam. Aš manau, kad tikrai labai reikalinga, nes ir žaidžiame su bikiniais. Tai manau, kad tikrai turi būti saulyta danguje. Bet iš tikrųjų pasitaiko... Ir varžybų, kai reikia žaisti ir su lietumi, ir su vėju, bet saulė tai numeris vienas, privaloma. Šiaip mėgstat saulę, karštį tą vat, ant smėlio? Tikrai taip. Asmeniškai man šiek tiek geriau, kada nėra labai karšta, bet šiaip tikrai viskas gerai. Ar nuo to priklauso žaidimo kokybė? Manau, kad tikrai taip, nes yra tikrai žaidėjų, kuriam, tarkim, žymiai paprasčiau žaisti su vėju, moka išnaudoti tam tikrais elementais. Kitom žaidėjom geriau per karštį, tai čia asmeniškai pagal kiekvieną žmogų. Man asmeniškai žymiai geriau yra kai karšta, nes su vėju dar nelabai daug turi praktikos žaidžiant, tai geriau pasirinkčiau saulę. Gerai, trumpai gal apibūdinkit, kas apskritai yra tas paplūdimio tinklinis, kad žmonės žinotų, kaip žaidžiamas, ką reikia daryti. Na, tinklas yra, taip, per jį reikia permest kažkaip kamulį. Mylimiausia mūsų sporto šaka, iš tikrųjų. Tai žaidimas, kurį žaidžia du žaidėjai prieš kitus du. Iš tikrųjų, keitimų negali būti, tas vat yra sunkiausia. Turi atvarkt nuo iki. Taip, jau negali būti pakeistas vidury žaidimo, jeigu ir trauma ir taip toliau, tai žaidžiami du setai iki dviejų laimėtų setų, iki 21 taško, ir jeigu rezultatas yra 1-1, tai žaidžiamas trečias setas iki 15 ir su dviejų taškų persvara. Ir yra ir, žodžiu, merginų, vaikinų ir yra mišrios tikriausiai taip, dar, ne? Taip. Mišrios, tai dažniausiai čia žaidžiami turnyrai visokie, oficialių tokių, kad labai varžybų būtų mergina ir vaikinas, tai tikrai dar tokių negirdėjau. Tinklo aukštis iš tikrųjų yra toks pat kaip ir saliai, tai iš tikrųjų nuo smėlio sunkiau pašokti, tai vat reikia gerinti šuolį, o iš tikrųjų tai yra mūsų turbūt sporto šaka, kurią norėtume žaisti tikrai ateity. Na, yra salės, yra tas paplūdimio tinklinis ir yra sniego tinklinis, kuris žaidžiamas ant sniego. Visus tris esat išbandžiusios. Taip. Tai kuris dabar tas mieliausias variantas jums? Manau, kad abi galim drąsiai sakyti, kad paplūdimio tinklinis. Taip. Tikrai taip, bet pabandyti ir sudalyvauti tiek sniego, tiek salės, tai yra nerealus jausmas, patirtis. O ką reikia, vat, ar reikia kažko papildomai norint pereiti iš vieno į kito, ar sunku persiorientuoti žaidžiant vieną arba kitą? Iš tikrųjų, yra ką veikti. Man asmeniškai, kai keičiu dangą, pavyzdžiui, nuo savaitės pradžioje paplūdimį sportuoju, po to salę vykstu, tai iš tikrųjų jaučiasi ant kojų, kad tikrai skauda kojas. Bet iš tikrųjų, kai yra noro, tai tenka pasiaukoti ir bandom viską suderinti. Čia dėl to, kad tas klampumas smėlyje atsiranda reikia daugiau jėgos, raumenys tikriausiai labiau pavargsta. Taip, na, ant sniego, tai būna, kad ir leduko patenka, tai turi koordinuoti savo judesius, nes tikrai traumų tikimybė labai didelė yra. Ir reikia žaisti ten su kita valyne, tai su futbolo bateliais. Rimtai, kad ten tie būtų šipeliai. Taip, tikrai taip. Aha. Kas jums būtent paplūdimio tinklinėje, koks elementas labiausiai patinka galbūt, kurio laukiat, na, ar smūgiavimas, ar tiesiog apgavimas varžovų, nu, galbūt pačios šiek tiek papasakot. Nežinau, man iš tikrųjų žaviausia turbūt puolimas, tai yra smūgiavimas. O man iš tikrųjų kaip gynėjai, tai aš pasirinkčiau tą momentą, kai ištrauki kamuolį, ir jau tada priartėjai prie polimo. Tai manau, aš šitą išskirčiau, kas tikrai yra, mano nuomonė, man yra aktualiausia ir mieliausia. Nu, tai aš suprantu, kad reikia nemažai ir griūti, ane? Norint išgelbėti tą kamuolį kažkur krentantį jau. Na, ar sunku yra taip vat, išmokti teisingai griūti be traumų, ar iš viso, kiek tas traumingumas yra aktualus tinklinėje? Manau, kad nėra lengva, nes turi greitai judėti, dažnai turi ne tik atspėti, kur kamuolys kris, tačiau pagal kombinacijas reaguoti ir taip toliau. Tai koordinacija iš tikrųjų reikia suderinti judesius ir tikrai
nėra lengva, bet mes pripratę tiek saliai, tiek... O kaip reikia, va, tas, kaip tas griuvimas yra teisingas, kad nesustraumuotum, kad... Na, salėje mes turim apsaugos, tarkim, ant kelio apsaugos. Tai šiek tiek lengviau, bet kadangi čia smėlis, tai taip pat irgi nėra problemų, kažkaip nebūna tokių rimtų traumų ir neskauda krentant. O kokios dažniausios traumos yra tinklinėje? Manyčiau, kad nugaros, kelių ir pečių. Ir dar čiurnai iš tikrųjų, kars nuo karto žaidėjom tikrai jaučiasi, tai salėj galima išgelbėti tai, kad tu įsigyji avalynę, sportbačius, kurie yra paaukštinti, tai tau šiek tiek prilaiko, stabilizuoja, o jau paplūdimi, tai jau tenka suktis. Tai turit botelius, įsivaizduoju, kiekvienai dangai. Na, čia nereikia, aišku, čia basomis, bet šiaip reikia, ne? Bet iš tikrųjų, kai yra šalta ir paplūdimyje turime tokias kaip kojines skaitosi, tai iš tikrųjų nepatogu su jom žaisti. Tai jeigu yra galimybė rinktis ar žaisti su jom ar be jų, tai tikrai mes mielai pasirinktume tikrai be jų. Bet jeigu šalta, drėgna, tai kad nesusirgti, tai tikrai jas reikia dėvėti. Na, paplūdimio tinklinis neatsiejamas ne tik nuo saulės, bet ir nuo bikinių, ne? Ypač moterims, merginoms. Ar sunku žaisti va, taip va, su bikiniu, ar nejaučia diskomforto, kad va, ateina kiti, ateinagi pažiūrėti ne tik tai žaidimo? Taip. Na, asmeniškai net nelabai ir galvoju. Iš tikrųjų, susikoncentruojam ties žaidimu ir kažkaip, nežinau, ar ten kažkas stebi tą figūrą, ar nestebi, nėra tai svarbiausias toks akcentas. Tačiau galbūt kitom žaidėjom, galbūt tai yra svarbu. Negaliu pasakyti iš kitų. Taip, svarbiausia, man, pavyzdžiui, turi būti patogu žaisti, tai tas grožis jau gali būti ir antroji vietoje, aišku, svarbu, nepaslėpsim to, bet iš tikrųjų patogumas, manau, būtų svarbiausias. Taip. Jūsų tėtis, Žydrūnas Grudzinskas, yra ir Vilniaus Žalgirio žaidėjas buvęs, ir Lietuvos rinktinės žaidėjas. Kaip čia yra, kad jūs nesu futbolo kamuliu rankose? Iš tikrųjų daug kas šitą klausimą mums užduoda. Kai tėtis įkūrė savo akademiją, tai pradėjau aš lankyti futbolą kartu su dviem berniukais. Man patiko, bet tėtis kažkaip pasakė, stop, gal nereikia, tai yra tėtis atkalbėjo. Tai pasakė, ne moteriška sporto šaka, tai yra berniukiška, vis tiek vaikinai, sako, traumos, taip toliau, kojos. Tai sako, savo dukrom linkėčiau pasirinkti kažkokią kitą sporto šaką. Tai elegantiška, kaip tinklinis. Tai mes kažkaip paklausėm ir dabar labai labai džiaugiamės. Mhm. Kokia pradžia buvo ta jūsų paplūdimio tinklinėje? Pradžia, tai iš tikrųjų mūsų mamos geriausia draugė, mūsų pirmoji trenerė buvo, tai kažkaip pasiūlė pabandyti ir labai užsikabinom iš tikrųjų. Čia kiek jums metų buvo tada? Kiek mums metų buvo, kokia, ar ne šešta klasė bus? Taip, šešta. Kur apie šeštą klasę pradėjome? Nes mes ne vienerius metus lankėme šokius iš pradžių. O, abi dvi kartą. Taip. Tai... Čia sportinis šokius tos. Šiuolaikinis. Taip. Modernius ten taip toliau, tai iš tikrųjų mum patiko, bet supratom, kad mum reikia komandos, reikia kažkokios atsakomybės už savo veiksmus, o šokiuose tu tiesiog šokdavai, ką sustato ir tu negali pakeisti lemties. Nu, ta prasme, tu, kas pasakyta, taip ir darai. O čia tu gali improvizuoti, aišku, kartais tas improvizavimas pakenkia, bet gali mokomės. Gali charakterį demonstruoti. Tai va, čia kas svarbiausia. Kiek svarbus tas charakteris tinklinėje? Na, aš manau, kad čia vienas pagrindinių tokių elementų sportininkui. Taip. Treniruotės, jos dažnai vyksta pas jūs? Kiek jūs treniruotės, kiek ruošiatės įvairiems turnyrams? Kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną. Taip, tikrai taip. Ir netgi anksčiau po porą treniruočių per dieną būdavo. Dabar dar yra svarstoma, bet tikrai nemažai tų treniruočių ir labai džiaugiamės dėl to. Reikia ir fiziškai iš tikrųjų ruoštis, bėgioti. Dabar ieškom ir trenerio papildomai, kad dirbti su visokiais ten pratimėliais, nes iš tikrųjų trūksta. Ir reikia judėti pirmin. Na, jūsų sporte yra pavyzdžių, į ką lygiuotis. Jūsų amžius yra jau toks brandos amžius, ar dar jūs galvojat, kad dar jis ateis? Aš manau, kad tikrai ateis, nes, tarkim, ypač paplūdimio tinklinėje, kiek aš žinau, tai tas amžius, tarkim, moterim, tiek vyram, virš 30 yra pats tas toks optimaliausias ir tada geriausi rezultatai būna pasiekiami. Tai manau, kad dar laukiam dar ir stengiamas. Tikrai taip. Mm.
Ar tarp sesių nekyla kokių nors nesutarimų, tarkim, ar konkurencijos kažkokios, tai ar atvirkščiai tas tinklinis jūs suartino ir na, jūs kaip tik labiau bendraujate? Irgi šitas klausimas labai dažnai ir jį visi svarsto. Ne, konkurencijos pas mus nėra. Ta prasme, mes viena kitą labai palaikom, saliai, tai tas jaučiasi tikrai, nes mes žaidžiam vienoj komandai. O paplūdimį mes dabar esame skirtingose parose, bet bandysime, jeigu bus atranka dalyvauti prie savo metų jaunimo, tai iš tikrųjų tada mūsų keliai susitiks. Negal, tai tikiuosi labai. O iš tikrųjų ta konkurencija, tai... Ne, nesijaučia, mes ne. Palaikom vieną kitą ir tiesiog norim geriausio palinkėti vieną kitai. Tai. Svarbu, vat, kad šalia aikštės yra sesė ir serga už tave. Taip, nes žinai, atrodo pasižiūri žmogų ir tu matai, kad tavim tiki 100%. Tai manau, kad tas labai ir padeda iš tikrųjų mums abiem. Mūsų, ta prasme, ir šeima labai palaiko, mus tengiasi kuo daugiau važinėti visas varžybas. Tai iš tikrųjų tu, kai atsisuki ir matai, kad tavo žmonių labai daug ir jie tavim tiki, tai iš tikrųjų dar labiau norisi nugalėti, daryti ir pirmin. Esate išbandžiusios ne vieną tikriausiai sporto šaką, minėjai Gerda, kad ir futbolas buvo, ir šokiai, o rūbėlė. Lengvoji atletika. Mes dar abi dvi lengvoji atletiką lankėm. Tai kiek jūs čia tų sporto šakų turite kraityje? Iš tikrųjų, lengvoji atletika buvo papildomai, kai mokykloje buvo antra pamaina, tai nelabai spėdome į visas treniruotės. Tai pabandėme iš tikrųjų lengvąją, bet mes tikrai, galiu drąsiai sakyti, supratom, kad mums reikia komandos. Taip. Ir ar nesvarbu, ar tu dviesi, ar ten salėje šešiesi, bet iš tikrųjų reikia žmonių, o ten lengvoji tu vienas dažniausiai. Individuali sporto šaka, tai kažkaip mūsų nesužavėjo. Liūdna. Bėgi, bet iš tikrųjų nėra tokios emocijos, tų tokių nuostabių akimirkų, ką tu gali patirti su kitais žmonėm. Tai iš tikrųjų manau, kad kiekvienas žmogus renkasi tai, kas jam yra aktualiausia, bet mums iš tikrųjų komanda tai yra labai svarbu. Nes nesiekė mamos pėdomis, nes mama bus lengvatletė, tai kažkaip siūlė, bet mes nepasirašėme. Tai kokių savybių reikia tada paplūdimio tinklinėje, jeigu nori žaisti ir gerai žaisti? Aš manau, reikia būti psichologiškai labai stipriam, turi būti drąsus ir iš tikrųjų... O fiziškai? Fiziškai irgi. Labai svarbu, nes gali greitai palūžti. Kas turi sprogstamumą, jėga, kažkas... Aš manau, šoklumas, vikrumas ir tikrai taip, reikia ir jėgos tos ir sprogstamosios. Bet iš tikrųjų reikia ir tikrai psichologiškai būti tvirtam, nes iš tikrųjų kartais tos klaidos pasipila, kad tu esi silpnas galvoje. Tai va tas va, kartais tikrai pakiša koja. Tai čia varžovai gal primeta tokį kažkokį tą psichologinį tokį žaidimą, spaudimą, ne? Kad, tikrai kad tau reikia jį atlaikyti. Taip. Yra tokių, kurie garsiai šaukia, rėkia ir taip toliau, vien todėl, kad bando tave palaužti psichologiškai. Taip. Ir tada iš tikrųjų laimi tas, kas stipresnis yra savo vidumi. Iš tikrųjų per daugumą varžybų tikrai varžovės bando tave išvesti iš tos pusiausvyros, bet jeigu pavyksta susidoroti, tai tikrai būna gerai. Mhm. Na, per žaidimą matau, kad yra rodomi kažkokie slapti ženklai. Dabar paaiškinkit viską, kas tai slaptai ženklais yra. Kombinacijos, tai yra užtvaro statytojo ir gynėjo. Tai priklauso iš tikrųjų... Nu, susitarimo dažnai priklauso, nes kiekvienas gali kiekvieną ženklą pritaikyti savo komandai skirtingai. Mhm. Tačiau taip, kaip mes iš tikrųjų juos naudojam, tai nežinau, kaip čia tiksliau paaiškinus dabar, tai mes rodome arba vienetą, arba dvejetą, taip pat vienetas atviras žodžiu ir dvejetas atviras. Tai, pagal tai jūs suprantat, taip, ką jūs darysite? Daryti, taip, kaip blokuotojas šoks užtvaroje, kur gynėjas turi išsislinkti kurią pusę ir kur laukti kamulio, tai čia... Bet iš tikrųjų, va, pastebi kitas šalis, kitų šalių atstovus, tai iš tikrųjų ženklai yra visai kitokie ir kartais įdomu sužinoti, ką va, būtent tas, nes būna va, delnas, matai, kad delnas tiesiog ištiestas arba kumštis ir da galvoji, reikia gal savo slaptų susikurti kažkokiu, kad būtų dar įdomiau. O analizuojat taip varžovius savo ženklus, pasižiūrit, vis tiek yra tie vaizdo įrašai, kur galima atsekti, ką jie daro tada, kai parodo kažkokį ženklą. Iš tikrųjų ženklų, tai mes neanalizuojam, mes analizuojam tą patį žaidimą, daugiau, iš tikrųjų prieš varžybas susėdi su savo pora ir tada aptari, pasižiūri,
išanalizuoji klaidas. Taip, pasižiūri varžovus, stipresias, silpnesias pusės ir tada bandai kažkaip pritaikyti tai per varžybas. Iš tikrųjų ne visada pavyksta, atrodo, lyg ir supranti, norėtum kažką pakeisti, bet tiesiog neišeina. Taip, taip. Ir galvoji, per treniruotes reikia dirbt, kad nu, toliau būtų visai kitaip. Kiek svarbu tas, ta taktika, kažkoks tai vat, žaidimo planas, ar jis iš viso yra pas jūs prieš einant į dvikovą? Tinklinė taktika tai yra tikrai labai svarbi, nes aukštesnio lygio komandos tai tikrai matosi, kad pasižymi tuo ir greitesniu, ir staigesniu žaidimu. Ko mums tikrai dažnai pritrūksta, tai kartais pasisemi tų žinių iš aukštesnio lygio žaidėjų ir tada bandai pritaikyti. Aišku, tikrai, kaip ir sakiau, ne visada pavyksta, bet mes stengiamės, dirbam ir ateityje tikimės, kad ir mes galėsime tą staigų žaidimą demonstruoti. Tačiau labai svarbu, kad ir treneris vat, prisideda prie to, nes nu, treneris kaip ir komandos galva, tai žodžiu, paruošia ir patarė, kaip geriau kokią taktiką pritaikyti ir taip toliau. Ir būna tokių akimirkų, kai jūs vat, nežinot, ką daryti aikštėje? Ar buvo taip jūsų? Būna tokių, kad pasimeti. Ar buvo jūsų taip vat, karjeroje, kad vat, tikrai, taip pasimeti ir nežinot, ir žiūrite į trenerį? Ar apskritai galima sulaukti iš trenerio kažkokią nuorodą? Jaunimo tarpe taip, treneris gali būti šalia, per visokias kontinentines ten varžybas taip, bet va dabar, va, kaip ir Latvijoje buvom, tai treneris negali būti. Negali ir pasakyti nieko. Ne, nu ta prasme, va, kiti treneriai vaikšto ten šonė ir tu girdi, kaip riekauja, jeigu teisėjas išgirstų, tai tikrai būtų negerai. Bet iš tikrųjų tie patarimai, jeigu treneris būtų šalia, tai tikrai būtų žymiai geriau. Salėj taip, mes turim trenerį, bet jis irgi gali šnekėti tik per minutes. Nu, ta prasme, rėkti tai ten gali, bet vieniems žaidėjams tai padeda tas rėkimas, kitus dar labiau suglumina, tai iš tikrųjų. Bet taip, treneris tai padeda labai labai. Tai reiškia, jeigu kažkas griuva žaidimas, jūs tarpusavėje su savo partnerė turit nuspręsti, ką toliau daryti. Taip, ką daryti. Taip, gali pasinaudoti minutę, pasimti per trukėlę ir aptarti viską kartu su savo porininkė. Paprašyti pagalbos, tiesiog sakyti, gal gali man patarti, padėti ir iš tikrųjų tikrai. Nes tikrai sunku, jeigu dar visas žaidimas vyksta per tave ir tau nesiseka tą dieną, tai kai turi šalia žmogų, kuris tikrai gali padėti, tai tikrai yra labai gerai. Ar prieš rimtą dvikovą jaudinatės? Jauduliukas visada yra, bet aš manau, kad jis ir turi būti. Nes be jauduliuko tai kažkaip nebūtų gal tokios motyvacijos, noro eiti ir žaisti. Tai aš visą laiką jaučiu. Taip. Tikrai taip. Būna tikrai prieš vienas varžybas labiau, prieš kitas silpniau, bet jisai tikrai, tikrai yra. Ir tikrai yra, manau, kad normalu. O kaip nuraminat save? Kaip sugebat tą fokusą pagauti? Aš tai iš tikrųjų prieš kiekvienas varžybas stengiu savo priminti, kad tai nėra paskutinės tos varžybos ir nieko neatsitiks, jeigu nepavyks. Tiesiog aš atiduosiu viską, ką galiu, dirbsiu, darysiu, stengsiuosi ir rezultatas nuo to ir priklausys. Man labai svarbu iš tikrųjų paklausyti muzikos. Tada kažkaip tu ir užsivedi, paklausai tų savo mėgstamiausių dainų ir tikrai tada gera tai pasidaro. Stengiamės iš tikrųjų prieš varžybas nežiūrėti, kas vyksta, nu, kad kitos kaip poro žaidžia, nes iš tikrųjų yra tokių, tikrai, galiu pasakyti iš savo patirties, kad palaikėm, pavyzdžiui, lietuvaičius ir tada reikėjo eiti pačiom žaisti vėliau ir nebėra jėgų. Atrodo, tu atsidavai viską, nes palaikėjai Lietuvą ir po to taip sunku, tai dabar stengiamės va irgi pabūti, kažkur atsiriboti ir po to ateini žaisti tikrai lengviau. Bet nesinori praleisti tų irgi svarbių varžybų, tai taip per kamputį kartai žiūri, bet tiek. Gerai, kokią svajonę turite? Manau, olimpinės žaidynės čia turbūt kiekvieno sportininko svajonė ir manau, reikia labai daug dirbti, kad tai galėtum pasiekti. Tačiau svajoti nedraudžiama, tai kažkaip manau, kad to ir siekiam. Jei ne Paryžius, tai dar toliau. Taip, ir iš tikrųjų tikrai dar irgi turim tokią kaip ir svajonę. Tai norėtume tikrai įkurti savo akademiją tinklinio. Dviesa. Taip, sekti tiečio pėdomis. Aišku, nežinom, kaip čia bus, bet vis tiek pasvajoti tai galim. Tai iš tikrųjų norėtume kažką va, tokio va, turėti savo. Tai bandysim ir žiūrėsim, kaip čia išeis. Bet pirmiausia, iš tikrųjų reikia mokslus pasibaigti. Dabar dar vis tiek norim treniruotis, žaisti, sportuoti. Ar turit svajonę kartu vienoj poroj žaisti, abi sesės? Aš tikrai turiu svajonę. Aš irgi tikrai. Mes iš tikrųjų žaidėm, bet dabar, kai va tas va, amžius jaunime, tai tikrai mes žaisim kartu. O dabar aš šiuo metu turiu savo kitą porą,
Tai iš tikrųjų šį sezoną tikrai žaisime su jie ir turbūt ir ateityje, jeigu viskas seksis. O su sesė, tai tikrai svajonę turim ir tikrai laikas parodys, kaip bus. Aš irgi taip manau. Na, pabaigoje tikrai knieti man paklausti, tai kiek tenka suvalgyti to smėlio, kad taip gerai žaistumėte? Kaip dabar žaidžiat? Nemažai. Daug. Vaikystėje tai aš iš tikrųjų valgiau smėlį. Tai man, taip kaip pasižiūrė aikštelę, tai taip kartais taip suabejoju, gal reikėtų. Bet iš tikrųjų jo, labai tampa tas smėlis yra ant kūno. Ir tikrai, bet iš tikrųjų tai yra mums malonumas, jis mums teikia džiaugsmą ir mes kiekvieną dieną norime eiti treniruoti. Aišku, tikrai ne visada sekasi. Bet motyvacijos turim visada. Taip. Tikrai taip. Jūs žiūrėjote Delfi TV laidą Sportinė forma. Likite su Delfi televizija. Iki kitos savaitės.